Labadiena visiems. Sveiki atvykę į spaudos konferenciją, kuris skirta Baltijos šalių ministrų pirmininkų susitikimui. Ir pirmas žodis Latvijos ministrui pirmininkui Krišeniui Kariniui. Ačiū. Labadiena visiems. Ačiū Ingrida, ačiū Kaja už labai vaisingą susitikimą. Man labai didelė garbė jūs abi priimti čia šiandien Rygoje mūsų susitikime. Labai dėkoju Ingridai už labai gerą Baltijos ministrų pirmininkų tarybos vadovavimą praeitais metais. Šiandien kalbėjome keliomis temomis, keturiomis didelėmis temomis, kurios mums visiems yra labai svarbios šiuo metu. Tai yra saugumo situacija regione, Rusija ir Ukraina, COVID-19 ir apie žaliąjį kursą. Aš taip labai trumpai apie kiekvieną, apie saugumo situaciją regione. Mums visiems yra svarbu atsiminti, kad visi esame dalis NATO alianso ir tai padaro mūsų regioną ypač saugų ir visose Baltijos valstybėse kartu. Šiuo metu yra dalyvauja 26 iš 30 NATO šalių ginkluotųjų pajėgų, šiuo metu yra Baltijos šalyse. Mes esame vieningi, tai mus tvirtina ir visame rytų flange NATO turi stiprinti savo dalyvavimą, įskaitant ir Baltijos šalis. Kalbant apie Rusiją ir Ukrainą, mes žinoma, ir aš taip pat su nerimu žiūriu į vis didėjantį Rusijos ginkluotųjų pajėgų buvimą prie Ukrainos sienų. Ir labai svarbu, kad mes visi ir visi trys mes ir toliau palaikytume Ukrainą ne tik žodžiais, bet ir darbais. Ir taip pat karinių požiūrių mums svarbu juos remti šiuo laikotarpiu. Ir tai yra reikšminga, kad lyderis, mūsų trijų Baltijos šalių lyderiai turės galimybę susitikti Berlyne su kancleriu Šolcu, aptarti ir situaciją, kaip jinai vystosi mūsų regione šiuo metu. Kalbant apie COVID-19, pandemija liečia mūsų visas Baltijos šalis labai panašiai. Esame susitarę, kad pavesime mūsų sveikatos ekspertams ir sveikatos ministerijų atstovams glaudžiai bendrauti vienam su kitu, su tikslu, kad galėtume Baltijos teritorijoje kovo mėnesį arba iki kovo mėnesio sukurti panašius ribojimus, panašų požiūrį į COVID pandemijos ribojimą. Ir mūsų didelis tikslas būtų, kad visoje Europoje tas požiūris būtų panašesnis. Ir galiausia apie žaliąjį kursą, mes ką tik visi trys pasirašėme vieningą Baltijos šalių poziciją dėl žaliojo kurso. Ir pagrindas yra tai, kad šis perėjimas nuo importuotos Rusijos energetikos į atkuriamosios energetikos resursus, kurių patys turime ir kurių mums netrūksta, tai turi būti kartu su tuo, kad neužkrauname per didelės naštos ant mūsų vartotojų. Taigi, atviromis akimis, žiūrint į mūsų klimato tikslus, bet kad tai neprieštarautų žmonių interesams ir kad toliau gautume vis didėjantį visuomenės palaikymą. Dėkoju Jums abiems už galimybę susitikti čia Rygoje ir manau, kad turėjome labai įdomią ir vaisingą diskusiją. Ačiū. Ačiū. Dabar žodis Estijos ministrai pirmininkė Kaja Kallas. Pirmiausia, labai ačiū Ingridai už praėjusius metus ir trijų Baltijos valstybių susitikimų organizavimus. Ir labai ačiū Krišeniui už šiandienos susitikimą. Jos surinkimą taip greitai pačioje metų pradžioje, nes iš tikrųjų turime labai daug temų, kurias turime aptarti ir turime kurti bendras pozicijas. Šiuo metu labai sudėtingas laikotarpis ir saugumo požiūrių per pastaruosius 30 metų, tai yra pati sudėtingiausia situacija. Svarbu ieškoti bendrų sprendimų ir mūsų regionui, ir iš tikrųjų visai Europai. Rusija grėsia
grasina naudoti karinę jėgą ne tik dėl Ukrainos, bet ir keliami mums taip pat reikalavimai, jie susiję su mumis. Paisant diplomatinių pastangų, nematome jokių ženklų, kad Rusija kokiu nors būdu situaciją švelnintų. Ir mums svarbu tai, kad NATO turi labai bendrų pranešimų vieningų ir Rusijos interesai, žinoma, yra mūsų suskelti, bet tai neturi būti NATO interesai Ukrainoje. Mes visiškai palaikome Ukrainą, tai yra ir diplomatinė, ir finansinė parama, ir absoliučiai praktiškai mes su džiaugsmu galim pripažinti, kad ES yra Ukrainai suteikusi pagalbos 1,2 milijardai. Ir tai yra labai svarbus signalas, kad ekonomika veikia, taip pat investuotojams tai yra signalas, taip pat karinė pagalba. Savigynai esame suteikę, nutarę teikti pagalbą, taip pat ir kiti sąjungininkai tai darys. Ir Rusijos naujienos praneša, kad mūsų dabartinė gynybos pozicija yra teisinga. Mes nuolat esame kalbėję apie NATO rytų flango stiprinimą. Ir aš taip pat sveikinu Jungtinių Amerikos valstijų sprendimą nusiųsti papildomų karinių pajėgų į Europą, taip pat Didžioji Britanija. Jei mes taip pat dėkojame, kad jis dvigubina savo jėgas čia. Ir jeigu Rusija pasirinks eskalavimą, tai mes tikrai palaikysime stiprias sankcijas iš Europos pusės. Ir kalbant apie sankcijas, turime dar kalbėti apie Baltarusijos sankcijas, nes esame susitarę dėl principų, kad sankcijų įvedimo atveju turime užtikrinti ir sankcijų pritaikymą. Ir jeigu paaiškės netobulumų taikymo eigoje, tai šie netobulumai neturėtų būti. Jeigu tikslas yra daryti spaudimą Lukašenkos režimui ir priversti jį elgtis kitaip, taigi ir Estijos vyriausybė yra nutarusi priimti papildomas sankcijas ir tikimės kartu, bendraudami su kitomis Baltijos valstybėmis, laikytis šios krypties Europos Sąjungos lygmeniu, kad šios sankcijos būtų įdiegtos. Taip pat labai svarbi tema yra energetinis saugumas. Ir šiuo metu Baltijos valstybės tiek elektros, tiek dujų tiekimo saugumas yra užtikrintas ir svarbu kurti naujus sujungimus, tiek Lietuvos, Lenkijos dujotiekis turėtų užtikrinti dujų tiekimą, o toliau apie elektros tinklus sinchronizavimo kryptimi. Su džiaugsmu konstatuoju, kad viskas vyksta pagal planą ir kaip mes žinome, Rusija iš savo pusės taip pat gali imtis šių priemonių, tačiau mes turime daryti viską, kad sinchronizavimas eitų tolyn, tai nebūtų mums grėsmė, jeigu kiltų mums trikdžių tiekiant tiekimo saugumai, tai labai svarbu, kad Lietuva prisijungtų. Kad Lietuva prisijungtų prie dujų tinklo, tai yra gera tendencija ir užtikrintų taip pat sujungimą su Latvija. Ir elektros tinklų sinchronizavimo srityje turiu pripažinti su džiaugsmu, kad 170 milijonų eurų Europos Sąjunga yra suteikusi šiam sinchronizavimui projektui palaikyti ir tai yra labai svarbu. Taip pat mūsų žmonėms, kad jie turėtų ir dujas, ir elektrą, kad būtų jiems tiekiama protingomis kainomis. O protingas kainas taip pat užtikrina ir atkuriamųjų energijų pajėgumai. Kalbėjome, kad kartu su Latvija jūros parką vystyti. Ir taip pat jūros vėjų parkus, kad galėtume rengti staigių kainų sviravimų. Ir jūros vėjų parko tinklų vystymas turėtų būti daromas Europos Sąjungos lygmeniu.
ir tai leistų pagamintą energiją naudoti visose Baltijos jūros pakrantėse. Ir dėl to mes kalbėjome taip pat apie klimato paketo būklę ir šiuo metu mums svarbu, kad CO2 prekybos sistemos prognozavimo galimybės ir kad mūsų verslininkams tai yra sudėtinga, nes keičiasi kainos ir mums būtų labai svarbu, kad galėtume prognozuoti CO2 kainas, o tai leistų ir geriau rengti planus ir taip pat Europos jūros prekyboje reikia užtikrinti taip pat žaliosios krypties tikslus, kad ekonomika taip pat auktų, bet būtų mažiau žalinga aplinkai. Ir turime to siekti ir žiūrėti, kad tikslai būtų realistiški. Pavyzdžiui, kalbant apie žemės naudojimo tikslus arba miškininkystę, kad būtų šiltnamių dujos tema arba jūrų prekybos tema siejama su tuo pačiu. Ir aš džiaugiuosi, kad mūsų pozicijos yra panašios. Ir taip pat negalime aplenkti COVID-o temos. Tikrai daug kalbėjome apie tai, kaip suderinti ir koordinuoti ribojimų palengvinimą, kad Baltijos šalyse būtų vieningas supratimas ir kaip mes galime susidoroti su pandemija, nes pandemija nežino nei ribų, nei nieko nepaiso ir visur veikia vienodai. Ir labai džiaugiuosi, kad mes turėjome labai gerą bendradarbiavimą ir tikiuosi, kad jis tęsis ir toliau visose srityse. Ačiū. Labai ačiū. O dabar žodis Lietuvos premjerai Ingridai Šimonytei. Ačiū labai. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti kolegą Krišienį, kuris perėmė pirmininkavimą Baltijos ministrų tarybai. Ir nuo paskutinio mūsų susitikimo, kuris vyko gruodžio pradžioje, praėjo, atrodo, nedaug laiko. Tuo metu daugiausia aptarinėjame įtemptą situaciją prie Ukrainos sienų ir netoli mūsų sienų. Turiu pasakyti, kad šiandien dėja situacija tikrai netrodo labiau raminanti. Todėl labai svarbu, kad mes ir toliau palaikytumėm labai aktyvų bendradarbiavimą, įgarsinant bendras pozicijas, kurios mus vienyje kalbant apie dabar esamą situaciją. Susidurėme su Rusijos elgesiu, kuris yra deja sunkiai nuspėjamas. Ir jį vertinčiau kaip siekį skaldyti, ką jau minėjo ir Estijos premjerė, sąjungininkės ir partnerės. Todėl mes kaip tik turime išlikti ypatingai susitelkę. Ir nei kiek nebejoju, kad tokie ir esame. Šiandien susitikime be abejo labai daug dėmesio skiriame geopolitiniai situacijai. Ir turbūt svarbiausia paminėti, kad augant geopolitiniai įtampai, mums yra itin svarbu, kad nebūtų priimti Rusijos primetami naratyvai apie kažkokias interesų zonas, apie saugumo architektūros perbraižymą ar nustatymą pagal kažkieno valią. Prašymas atmesti NATO atvirų durų politiką yra nepriimtinas, nes pažeidžia valstybių teisę savarankiškai pasirinkti savo užsienio ir saugumo politiką. Ir tai turi būti vienareikšmiškai aišku. Rusijos karių dislokavimas Baltarusijoje vadinamiesiems mokymams kelia mums tiesioginį susirūpinimą, todėl privalome būti pasirengę atitinkamai reaguoti Europos Sąjungos lygiu. Ir turime pasiųsti labai aiškę žinę Rusijai, o taip pat ir Baltarusijai, kad tolesnės agresijos kaina bus labai didelė. Kalbant apie Rusijos kariuomenės telkimą aplink Ukrainą, sutarėme, kad Baltijos šalių parama ir pagalba Ukrainai yra be galo svarbi. Mūsų šalis glaudžiai dirba šioje srityje, glaudžiai dirba bendradarbiaudamos NATO formate. Toliau siekiame stiprinti gynybą ir atgrasimą Baltijos valstybėse. Taip pat, žinoma, siekis išlaikyti tvirtą ryšį su Jungtinėmis Amerikos valstijomis išlieka mūsų kertiniu prioritetu.
Tradiciškai aptarėme labai svarbius mums strateginius energetikos ir transporto projektus, kuriuos įgyvendiname, manau, kad pakankamai sėkmingai ir kurie yra ypatingai svarbus ne tik mūsų šalių ekonomikoms, ne tik mūsų visuomenėms, gyventojams, bet taip pat ir mūsų šalių saugumui. Todėl akivaizdu, kad neturime galimybės lėtinti tempo, kaip tik turime užtikrinti, jog visa tai, ką esame suplanavę savo šalių saugumui ir savo šalių ekonominiai geroviai, būtų įgyvendinta kaip įmanoma greičiau ir mūsų transporto sistemos, energetikos sistemos būtų atsparios, būtų integruotos į vakarų sistemų erdvę ir galėtų veikti patirdamos mažesnę riziką. Todėl ir toliau sieksime, kad visi projektai būtų įgyvendinami laiku ir laikantis nustatytų grafikų. Žinoma, negalėjome neaptarti energetinio saugumo ir pramonės konkurencingumo taip pat ir vadinamajame Fit for 55 paketo kontekste, nes kuo labiau koordinuosime savo veiksmus, kuo labiau koordinuosime savo sprendimus, tuo ir prisitaikymo kaštai bus mažesni ir pačių projektų sėkmė be jokios abejonės bus didesnė. Todėl labai svarbus bendras pareiškimas, kurį suderino mūsų komandos prieš šį susitikimą, derindamos pozicijas dėl atskirų pateiktų pasiūlymų iš žaliosios darbotvarkės paketo. Ir manau, kad tai bus labai labai naudingas įrankis mums derantis dėl visiems priimtino, visiems optimalaus sprendimo įgyvendinantis priemonės, kurios yra svarbios kovojant su klimato kaita ir vykdant žaliąją transformaciją, tuo pačiu metu užtikrinant visuomenės palaikymą šitiems pokyčiams ir nepageidaujamų socialinių reiškinių minimizavimą. Taipogi, ką jau minėjo mano kolegos, aptarėme ir COVID-19 pandemiją, kuri dabar jau pasidarė turbūt mūsų tokios kasdienybės dalis per dvejus metus, bet matome, kad situacija sparčiai keičiasi, atsiranda gana netikėtų momentų, naujos atmainos pateikia visai kitokias dinamikas ir kitokius iššūkius, todėl be jokios abejonės yra labai svarbu, galvojant ir apie tai, jog ateinant vasaros sezonui ir mūsų piliečių, gyventojų judėjimui ir norui pažinti ir patirti kitų šalių kultūrą ir svetingumą, kad mes būtumėm pasiruošę kaip įmanoma labiau koordinuoti savo sprendimus tarpusavyje, kad mūsų piliečiai patirtų kuo mažiau nepatogumų ir bendradarbiavimas tiek verslo, tiek ir asmeninių lygmenių būtų kaip įmanoma sklandesnis. Tai dar kartą labai dėkoju Krišeniui už organizuotą susitikimą ir abiem kolegom už labai vaisingą diskusiją. Ačiū. Ačiū, turime laiko keliems klausimams. Žiniasklaidai prašome nurodyti, kas jūs esate, ir klausimą užduoti savo gimtąją kalbą ir pasakyti, kam adresuojate klausimą. Pirmas klausimas Raimo Pom iš Delfi Estija. Mul on küsimus Läti ja Leedu peaministrile. Klausimas Latvijos ir Lietuvos ministrams pirmininkams. Kadangi Estijos ministrė pirmininkė nurodė, kad Estija vakar pranešė, jog planuoja nustatyti valstybės masto sankcijas Baltarusijos naftos produktų tranzitui, kuris yra likęs už Europos sankcijų sąrašo ribų. Ir žinau, kad Estija turėjo planą prašyti Latvijos ir Lietuvos palaikyti tas pačias sankcijas, kad tai vyktų visose Baltijos šalyse vienu būdu ir vienu metu. Prieš šiam pasiūlymui patenkant į Europos sąjungą, ar Latvija ir Lietuva planuoja palaikyti Estiją įdiegiant panašias sankcijas Baltarusijos naftos produktų grupei. Ačiū. Uh,
Norėčiau atkreipti dėmesį, kad Baltarusijos naftos produktų tranzitas per Lietuvą nutrūko gerokai anksčiau, nei buvo nustatytas sankcijų paketas Baltarusijos atskiroms ekonomikos sritims. Tai galiu pasakyti, kad praktiniu požiūriu su šia problema nesusidurėm. Labai panaši situacija yra susikloščiusi su Belkalijaus gaminamomis trašomis, dėl kurių Lietuvos Respublikos vyriausybė priėmė sprendimą nutraukti gabenimo sutartį nuo šių metų vasario pirmos dienos, kuri buvo sudaryta tarp kompanijos ir Lietuvos nacionalinio vežėjo, tai yra Lietuvos geležinkelių, dėl nacionalinio saugumo sumetimų. Ir tuo požiūriu manau, kad nacionalinis saugumas ir jo grėsmė jam yra vertintina vienodai, nepriklausomai nuo to, ar mes kalbame apie trašas, ar mes kalbame apie naftos produktus. Tačiau dar kartą norėčiau išsakyti ir pabrėžti Lietuvos poziciją, jog pats efektyviausias šių klausimų sprendimas yra užtikrinant sankcijas nustatytas ES mastu ir jų suderinamumą taip pat su tomis sankcijomis, kurias nustato mūsų strateginiai partneriai, konkrečiai kalbu apie Jungtinės Amerikos valstijas, nes tik tokiu atveju galima pasiekti ir geriausią efektą ir sudaryti mažiausias sąlygas žmonėm ieškantiem kažkokių išimčių ar kažkokių landų, per kurias galima bent jau bandyti pralysti, kad apeiti sankcijas. Tokiu atveju tas rezultatas yra geriausias ir efektyviausias. Ačiū už klausimą. Aišku, kad yra paaiškėjusi landa sankcijų režime Baltarusijos Lukašenkos atžvilgiu. Tikrasis kelias yra toks, kad reikia pasiekti, jog sankcijos būtų visos ES mastu. Suprantu, kad visų trijų Baltijos šalių ambasadoriai Europoje jau yra pateikę šiandien tokį reikalavimą. Ir žinoma, mūsų ekspertai ir toliau kontaktuos su Lietuvos ir Estijos kolegomis, analizuodami, ar to reikia papildomai nacionalinių sankcijų ar nereikia, bet efektyviausias ir teisingiausias kelias yra tas, kurį mes trys Baltijos valstybės, mūsų atstovai Briuselyje jau yra pateikę, kad visoje Europos Sąjungoje šios sankcijos būtų įdiegtos. Ir tai atmestų galimybę kam nors stengtis juridiškai apeiti individualios šalies sankcijas. Ačiū. Ačiū. Ir dabar klausimas Richards Plume iš Latvijos radio. Labadiena. Apie energetiką norėjau paklausti. Ministrai pirmininkai jau pasisakė šiuo šiandien aptartų klausimų, bet kalbant apie geopolitiką, klausimas visiems premjerams. Kiek jūs esate tikri, kad potencialaus konflikto atveju Rusija neužsuks dujų tiekimo Europai ir kokie būtų scenarijai Latvijos, Lietuvos ir Estijos tokiu atveju, jeigu tai įvyktų? Ačiū už klausimą. Taigi, žinoma, mes aptarėme visus aspektus ir vidutiniško termino poreikį gaminti daugiau elektros Baltijos šalyse ir judėti link atkuriamųjų energijos išteklių naudojimų ir taip pat apie trumpalaikius sprendimus. Reikia prisiminti, kad Baltijos šalyse turime du labai vertingus aktyvus, kurie gali padėti mums apsisaugoti Baltijos šalims nuo galimų priešpriešinių reakcijų nuo Kremliaus. Lietuvoje yra Klaipėdos skystintųjų dujų terminalas, kuris yra naudojamas importui ir nepriklauso nuo Rusijos, o Latvijoje yra Inčiukalno dujų kaupykla, kuri atlieka viso regiono, įskaitant ir Suomijos dujų tiekėjo funkcijas. Šiuo metu Inčiukalno kaupyklos rezervai yra geros būklės. Ši žiema yra šiek tiek šiltesnė, vadinasi mažesnis suvartojimas, negu būtų galėjo būti. Ir jeigu žiūrime į priekį ir mes tai aptarėme, kad prireikus
turime bendradarbiauti ir dujų importų, ir Inčiukalno kaupyklą, ir tiekimų visose trijose šalyse. Faktiškai esame gerokai geresnėje pozicijoje nei daugybė Europos valstybių, dėl to, kad mes turime ir importo pajėgumą dėl suskystintųjų dujų, ir turime ir galimybę laikyti, ir tai yra palyginti santykinai mūsų kiekvienos valstybės vidutinių vartojimų, tai yra daug. Ačiū. Ačiū labai už klausimą. Tikrai šiais laikais turbūt kaip niekada galiu dar kartą pasidžiaugti tuo projektu, kurį vyriausybė, kurioje man teko dirbti, pradėjo įgyvendinti prieš dešimtmetį. Tai yra priėmusi sprendimą pastatyti suskystintųjų dujų terminalą ir sumažinti šalies priklausomybę nuo Rusijos tiekiamų dujų. Šiandien matome, kad tai gali būti kertinis veiksnys, apsisaugant nuo nekonvencinių ir panašaus pobūdžio atakų, kuomet yra nesilaikoma sutarčių ar įvyksta kažkokie kiti, paprastai teisės viršenybės erdvėje nevykstantis dalykai. Todėl, kaip teisingai paminėjo kolega Krišenis, esame apie tai kalbėję ir šiandieną, tačiau ir mūsų institucijų atstovai, ir mūsų įmonių atsakingų atstovai, įmonių atsakingų už infrastruktūrą atstovai taip pat dirba labai klaudžiai, tam, kad ir operaciniu lygiu būtų pasirengta įvairiems netikėtumams, kurių galėtų pasitaikyti, jeigu dujos būtų vėl eilinį kartą dar papildomai panaudotos kaip spaudimo priemonė prieš Europos Sąjungą. Ačiū. Jeigu mes esame nuo ko nors priklausomi, tai per šią priklausomybę mus galima ir pažeisti. Ir dėl to atsakydami į klausimą, kokie mes esame tikri, kad Rusija nepanaudos šio įrankio, aš tikrai nesu tuo labai tikra, kad Rusija to nedarys. Ačiū. Ačiū. Dabar klausimas Augustinas Šemelis iš LRT. Sveiki, turiu klausimą visiems trims premjerams. Na, Baltijos valstybės jau ilgą laiką prašo daugiau amerikiečių karių čia. Ir dabar kaip tik Vašingtonas priėmė sprendimą siųsti daugiau amerikiečių karių regioną, tačiau jie nėra siunčiami būtent į Baltijos šalis. Na, kaip vertinate tokį Vašingtono sprendimą, ypač turint galvoje tą jūsų minėtą didžiuliai Rusijos karių dislokavimą Baltarusijoje, taip pat žinome, kad S-400 sistemos yra dislokuojamos Baltarusijoje. Ar žinant visą šį pasikeitusį kontekstą, Baltijos šalių gynyba vis dar yra adekvati be papildomų NATO karių? Ir jeigu būtų galima dar vieną trumpą klausimą atskirai ponui Latvijos premjerui dėl Baltarusijos trašų tranzito, taip jūs minėjote, kad efektyviausias kelias būtų ES bendros sankcijos, tačiau kol jų nėra, o sutarimas turbūt bus saugas, kol jų nėra, kokia yra tikimybė jūsų nuomonė, kad Latvijos įmonės galėtų perimti Belaruskalių tranzitą po to, kai jį sustabdė Lietuva. Ačiū labai. Ačiū už abu klausimus. Atsakysiu į antrą pirmiau. Jeigu yra sankcijos nustatytos Baltarusijos režimui, yra svarbu jas, tų sankcijų laikytis, nesvarbu, kokiai Europos valstybei esame. Jeigu sankcijos yra netobulos arba su spragomis, tai reikia pataisytis tas spragas ir teisingiausias būdas yra Europos Sąjungos bendromis sankcijomis. Jeigu to reikia papildomai, tai ir koordinuotomis nacionalinėmis sankcijomis. Svarbu, kad mes dirbtume vieningai ir visi laikytumėsi tų ne tik pagal įstatymo raidę, bet įstatymo ir sankcijų vase. Kalbant apie mūsų saugumą, Jungtinės Amerikos valstijos šiuo metu kartu su Danija yra sustiprinusios mūsų oro patrulius virš visų Baltijos trijų šalių. Tai labai gera naujiena. Mano nuomonė, tai labai gera naujiena, kad Jungtinės Amerikos valstijos
taip pat stiprins savo buvimą visame rytų flange, ypač Lenkijoje. Ir tai yra tikrai gera žinia. Bet mūsų visų trijų valstybių, mes kaip vyriausybių vadovai, kviečiame visus NATO partnerius dalyvauti šiame NATO flango stiprinime, įskaitant ir konkrečiai visose trijose Baltijos valstybėse. Ačiū. Galėčiau pridėti tik tai tiek, kad na, turbūt reiktų atkreipti dėmesį, kad Jungtinės Amerikos valstijos jau yra skyrusios savo karių apsaugai ar saugumui Baltijos regiono. Tas kartais yra tiesiog išleidžiama iš akių. Tai mes esam dėkingi visiems NATO partneriams, kurie įvairiais būdais dabar, kaip ir paminėjo Krišienė, stiprina savo buvimą mūsų trijose šalyse. Ir kalbant apie Jungtinės Amerikos valstijas, na, tas skaičius, kuris yra paskelbtas kaip pasirengęs atvykti į Europą, yra gerokai didesnis negu tai, apie ką mes čia dabar kalbame. Ir man atrodo, kas yra esmingai svarbu šitoje situacijoje, kad į tai, kas vyksta kaupiant Rusijos karinės pajėgas Baltarusijoje, yra atkreiptas tinkamas dėmesys ir tam yra tikrai, tai yra tikrai atsirada dėmesio centre, ko mes jau siekiame ilgesnį laiką, turbūt nuo pat Zapad pratybų. Ir nekiek nebejoju, kad ta parama, kuri bus reikalinga taip pat ir rytiniam flangui, tai yra būtent mūsų regiono saugumui, taip pat bus užtikrinta vienais ar kitais būdais. Ačiū. Mes esame kalbėję apie NATO rytų flango pažeidžiamumą jau daug metų ir šiuo metu tikrai į mus žiūri rimtai ir šis perspėjimas dėl pažeidžiamumo yra dalis mūsų gynybos politikos, kaip Ingrida jau sakė. Įvairūs NATO sąjungininkai savo pajėgomis yra sustiprinę Baltijos valstybės ir savo esamas pajėgas čia. Tai yra labai pozityvu, kad Amerika nutarė didinti savo jėgas rytų flange. Tai yra tai, apie ką mes jau kalbėjome, ir tai yra labai teigiama tendencija. Ačiū. Ačiū, mūsų spaudos konferencijos laikas eina į pabaigą. Turime vienam trumpam klausimui laiko. Žodis Ilijai Kozinui, Latvijos televizija. Labadiena. Klausimas visiems trims ministrams pirmininkams. Yra žinoma, kad Lietuva nuo šeštadienio atšauks galimybių pasą. Ir ponas Karinis jau spaudos konferencijos metu pranešė, kad ministrai pirmininkai aptarė iki kovo pirmos dienos, kad galėtų susitarti dėl vieningo požiūrio, kaip atšaukti ribojimus. Mano klausimas, kodėl neapsvarstoma galimybė visoms Baltijos valstybėms vieningai atsisakyti COVID-19 sertifikatų? Ačiū. Čia Lietuvos vyriausybės sprendimą šitą klausimą išprovokavo, tai norėčiau atkreipti dėmesį, kad ir pats taikymas šitų reikalavimų nėra labai vienodas, nes kai kuriuose šalyse tų sertifikatų yra reikalaujama vienom veiklom, kitose kitom, tai nebūtinai sutampa 100%. Todėl natūralu, kad situacijos vertinimuose yra labai daug dalykų, kurie priklauso nuo nacionalinio konteksto ir nacionalinių tam tikrų aspektų. Tai noriu pabrėžti, kad Lietuva neatšaukia galimybių paso, o jo taikymą sustabdo. Kas reikštų, kad jeigu būtų tokios aplinkybės, kuriomis manytumėm, kad jo taikymas būtų vėl reikalingas, tikrai vyriausybė priimtų sprendimą gražinti tai kaip pasiteisinusią priemonę, kuri pasiteisino dviem aspektais. Pasiteisino kaip priemonė valdyti epidemiologinę situaciją, bet taip pat turėjo ir teigiamo poveikio
žmonių apsisprendimui pasiskiepyti, kurie galbūt priešingų atveju tokio sprendimo ir nebūtų priėmę. Tai ir tuo būdu mes apsaugojam nemažai gyvybių ir taip pat apsaugojam sveikatos sistemą. Mūsų vertinimu, omikrono dinamika verčia šiek tiek permastyti, kaip yra taikomos kontrolės priemonės, tačiau Lietuvoje apribojimai arba kontrolės priemonės ir toliau išlieka, tik tai ne ta forma, kuri galiojo iki šiol, bet kitomis formomis. Pavyzdžiui, prekybos centruose, kuriuose buvo reikalaujama galimybių paso, bus reikalaujama laikytis tam tikrų ploto reikalavimų, specialūs reikalavimai nustatyti maitinimo įstaigose, renginiuose, teatruose, spektakliuose yra reikalaujama dėvėti respiratorius, nepakanka dėvėti kaukių ir reikalavimai ir toliau išlieka. Tai yra tikrai vyriausybės nuomonė nėra tokia, kad istorija pasibaigė ir mes galime visi atsipalaiduoti. Tiesiog reikia vertinti, kokie sprendimai atrodo tinkami tuo metu. Tačiau visiškai palaikau kolegų pasiūlymą, kad galima tiesiog galvojant apie ypatingai žmonių sąveiką keliaujant iš vienos valstybės į kitą, to keliavimo turime nemažai, darbo reikalais, asmeniniais reikalais, ypatingai tarkim ateinant pavasarį, vasarai, kad tikrai mūsų kolegos ir ministrai, kurie ir šiaip bendrauja ir bendradarbiauja, bet taip pat ir ekspertai, kurie patarinėja vyriausybėm, galėtų glaudžiau bendradarbiauti ir tie sprendimai galėtų būti kiek įmanoma objektyviai labiau suderinti. Iš tikrųjų, kaip Ingrida minėjo, mūsų starto pozicijos yra labai skirtingos. Estijoje yra buvę ribojimai ir kontrolės priemonės gerokai švelnesnės negu Latvijoje ir Lietuvoje. Todėl ir pradžios taškas yra kitoje vietoje. Ir mes visi norime atsikratyti bet kokių kontrolės priemonių ir grįžti prie kasdienio gyvenimo, tačiau mūsų vertinimu šiuo metu Estijoje užsikrėtimo lygis didėja ir vis dar nesimato, ar tai paveiks ir ligoninių apkrovas. Ir mūsų medicinos srities ekspertai, mūsų mokslo taryba taip pat patarė 2-3 savaitės palaukti, kad įsitikintume, jog ligoninės nepraranda savo pajėgumų ir dėl to mes norime, kad mūsų sveikatos ministrai labiau keistųsi informaciją ir koordinuotų savo tarpusavyje tuos pagrindus, kuriais remiantis priimami sprendimai ir siekti to, kad turėtume bendrų priemonių, kurios įgyvendinamos visose Baltijos valstybėse, tai būtų visiems paprasčiau suprasti, kad visur vienodos galioja taisyklės. Ačiū. Ačiū už klausimą. Man atrodo, kad abi mano kolegės jau labai kruopščiai į tai atsakė. Taigi mes kiekvienoje valstybėje esame turėję šiek tiek kitokį požiūrį ir kiekvienoje valstybėje vis sveikatos apsaugos institucijos yra palaikiusios ir šiek tiek kitokį kursą. Bet tai, dėl ko esame susitarę, yra svarbu, kad mūsų ekspertai kalbėtų vienas su kitu, keistųsi informaciją ir analizuotų taip pat rizikos analizę, o tai galėtų skatinti, kad turime bendrą požiūrį, bendrus metodus. Ir suvokėme, kad tai nėra per vieną dieną ar vieną savaitę padarytina. Ir mūsų tikslas būtų per šį mėnesį, vadinasi iki kovo, kad galėtume prieiti prie vieningo požiūrio, nes virusas ir jo atmaina visose trijose valstybėse visuomenėse yra viena ir ta pati. Ir turime iš tikrųjų visose šalyse panašias bendruomenės. Ir mes kaip vyriausybių vadovai dabar šį procesą sujudiname dar greičiau, kad vyktų sveikatos ekspertų kontaktai, informacijos ir nuomonių keitimasis informacija ir nuomonėmis, kad galėtume prieiti prie vieningų panašių taisyklių visose Baltijos šalyse. Ačiū, spaudos konferencijai skirtas laikas baigėsi. Ačiū visiems už dalyvavimą.